Sveiki visi, šiandieną mes atidarinėsime propekus. Ne propekus, visokius pekus. Tai pirmiausia pradedame nuo Revardo, Domėjos Grynas, geras žaidėjas jau. Tai, biškai stabdysiu. Tai tęsime. O, Trevor Bookeris. Štuką gavom, nu. Gerai. Ir kitame Revarde mes randame Jamesą McAdoo. Toks lievas žaidėjas. Kitame pekyje randasi. 400. Su tais kvikselais neturėsim bėdų. Ir Erikas Grynas. Toks lievekas. Šito peko. Tai dabar... Nu kągi šitą atidarome. Geri trofai yra maladėts. Duodam gal šitą. Ir šitame pekyje randasi. Ir šitame pekyje randasi beginerime. Portlando Trail Blazers. Tai dabar Aquardvin. Ne. Mes gausime Stephen Curry šiandien, ar ne? Šitas. Pakai užkraus paleisiu. Užkrovė. Štai 7 štukas. Nusipirksiu dar vieną pro. Tai tęsime žaidimą. Taigi dabar atidarinėsime. Jeigu visas bus po 7,600. Nu gerai. Nėra tai blogai. Šitame pekyje randasi 400. Nu blemba. Tas anas buvo legendinis pekas. Tiesiog legendinis pekas. Ir 500. Nu, bent biškį pinigų susitaupys. Bent biškį. 500. Ir... dabar atidarinėsime šitus, man įdomu. Gerai, defensive. Jūs rimtai defensive. Finalas MVP, wow. Aš kažkaip biškį tyliai pradėjau šnekėti. Tai šitame pekyje randasi. Man reikia 6 man. Level pekyje randasi. Visa lyga. Nu kaip visada. Goldiniai. Man įdomu. Keliauninkas. Gerai, propekai. Wiki. Aš neskrinšuotim, nes vis tiek įdėsiu YouTube šitas video. Ir va. Joseph Calderonas. Bam. Maikas Conley, wow. Wiki.
Baksai tu savė, man jų reikėjo. Gordon Hayward. Patrick Beverly. Paul Millsap. Prašau raudonus. Pam. Jeigu nebebus raudonų. Bam. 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 Oh, Karlas Anthony Townsas. Allah. Bam. GG Redikus. Aš pasiekiau 50 lygį ir Open Later padariau. Oh. Wiki. Bam. Slam dunk pakis. Zija Tomasas. Jo goldinio. Ne, tik nedaili objektyvai. Ir vestai. Oh. Aš biškutį pardau vieną playerį. Nieko nėra gera. O, 8-4, visas teamas virš 8-4. Reikia visų dabar virš 8. Taigi dėka. Ne per mažai goldinių playerių. Ar ne per mažai goldinių playerių? Biškutį. What? Dun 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 dun. Nu kur čia? Tai aš nekurčiu. Dominic Wilkins. Kitas pack openingas bus po 1 mėnesio. Taigi mano teamą pagerėjo ar ne? Taigi tiek ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškite paspausti like ir subscribe. Tai ade.